ką dar noriu paminėti, kai moteris sako, tai dabar aš už bet kokį niekalą turiu tą vyrą gerbti, vertinti, klauptis prieš jį, garbinti jį, o pati nesu nei garbinama, nei man dėkojama, nu priimama, kad taip turi būti, nes aš valgyt padariau viską. Tai čia irgi dar yra mažos mergaitės pozicija. Aš nieko nepradėsiu daryti, kol jis mane pradės daryti. Pirmiausia, kai tu atsistoji moters poziciją, tu supranti, kad nuo tavęs viskas priklauso ir tavo santykių kokybė dabartinė, kurią tu turi, visiškai atspindi tai, kas tu esi kaip moteris arba tai, kas tu nesi kaip moteris. Ir jeigu kaip moteris savo prado tu nevertini savyje, tai niekas to prado tavyje irgi negalės vertinti. Ir netgi jeigu įvertins, tu to nematysi ir negirdėsi. Tai partneris tik tais parodo mano kokybę mano viduje ir kokią aš tą kokybę turiu savo viduje.